Čia žinių radijas. Labas, Milda. Labas ir sveiki, mėly klausytojai, čia Milda Matulaitytė Feldhausen, o jūs esate įsijungęs žinių radiją. Kaip visuomet tokiu laiku eteryje jūsų savaitės laida. Labas, Milda, na, o šiandien mano studijoje vieši visai neseniai iš Ukrainos grįžęs atsargos pulkininkas, generolo Jono Žemaičio Lietuvos karo akademijos politikos analitikas, na ir svarbiausia senas laidos Labas, Milda, draugas Gintaras Bagdonas. Labadiena, pulkininkė. Labas, Milda. Na, o dabar, mėly klausytojai, kaip visuomet, jūsų eilė 852-431-431. Mūsų kolegos prie studijos telefono jau laukia jūsų skambučio. Paskambinkite mums, pakomentuokite, paklauskite pulkininko visų jums rūpimų klausimų. Na, o kaip visada, jeigu nenorite mums paskambinti, savo klausimus, savo komentarus, savo rūpesčius galiausiai parašykite mobiliojoje programėlėje. Šiandienos mūsų tema – Ukraina. Situacija šiandien ir būsimi NATO pažadai. O mes su gerbiamu pulkininku diskutuosime apie Rusijos ketinimą mobilizuoti 100 000 karių ir Ukrainos mobilizacija, taip pat apie artėjantį NATO samitą Liepą Vašingtone ir kokius pažadus šį kartą išgirs Ukraina. Pulkininkė, jūs pats tik ką grįžęs iš Ukrainos. Ką ten veikėte? Su visuomenininkais, panašiais į save, bičiuliais ir pažįstamais, gabenome krovinį. Tai, ką Lietuvos žmonės dovanoja kovojantiems už Ukrainos ir mūsų laisvę. Tai yra automobilius, naudodamas progą, tai ačiū, kad nepavargstantiems, neužmirštantiems ukrainiečiams teikiant paramą. Gabenome 4 ratais varomus visureigius, berods 6, taip ir mikroautobusą vieną, žinoma, prikrauta įvairių reikmenų, kaip ir medicinos, ir maisto davinių, ir labiau tinkamo fronto sąlygomis įvairių kitų priemonių. Vykote jau ne pirmą kartą, kiek žinau, sakykit dabar aišku, vasaros laikotarpis šiek tiek na, oro sąlygos lyg ir lengvesnės. Ko dabar ypatingai trūksta Ukrainos kariuomeniai kariaujantiems kariams? Ne, na, svarbiausia mano galva, iš pokalbio su daugeliu ukrainiečių ir kitų tautybių kariaujančių už Ukrainą, už mūsų bendros vertybės, tai reikia dėmesio, tos paramos, vadinkim, jie turi žinoti, kad jų kova, jie yra nepamirštami, jie yra remiami. Toliau einant į detalės, jau materialinė, ko jiems trūksta. Transporto priemonės yra gabene labiausiai reikalingos. Tokią aš nuomonę susidariau ir labiausiai jie sako, ačiū ir tikrai vertina. Todėl, kad jos ilgai neišsilaiko. Jos yra daužamos, jos subyra. Nebūtinai ten tiesioginiais pataikymais agresoriaus, bet tiesiog tuo režimu, kurioje važinėja bekelėmis, rizikuodami, per kartais apšaudama, netiesioginiais keveldromis, jos subyra. Ilgai nelaiko. Tai reikia 4 ratais varomo visureigio, pageidautina mechaninė pavarų dėžė ne automatų, kad didesnės pravažiuotumo, gali būti ir seni automobiliai, ir ačiū tiems, kurie dovanoja arba skiria lėšų jums patinkančiom, pasitikinčiom organizacijom, nevyriausybinėm organizacijom, kurios perka ir veža. Jūs labai teisingą momentą pasakėt, kad reikia dėmesio ir aš patikiu, kas kart grįždama iš Ukrainos patiriu, būdama ten, kalbėdamas su savo bataliono kariais, ypač visiškai šalia fronto, kad jie sako, vat būtent, jie labai dėkoja ir už tuos, vat kaip jūs sakot, materialinius dalykus, tai yra automobilius ir bet kokią kitą paramą, bet lygiai taip pat dėkoja nemažiau už kitą svarbę paramą, tai būtent tą mūsų dėmesį, mūsų nepamirš mūsų kalbėjimą. Kokia apskritai situacija šiuo metu yra ten?
Situacija nėra lengva, bet nėra tragiška, ar ten, kad kaip kartais pasiklausius tokio ilgesnio laikotarpio pastarojo mėnesio gali susidaryti žiūrovui klausytojui ir nuomonę, kad ten Ukraina jau ten pralošinėja. Ne, taip nėra, jinai laiko savo pozicijos, savo pozicijas. Yra, sakym, Rusija turi iniciatyvą puolime, bet laimėjimo kažkui reikšmingesnių išskyrus nedidelius taktinius prasiveržimus, jie nieko nepasiekė. Dar daugiau, Rusija netenka ypatingai tikriausiai viso 2,5 jau beveik karo meto, plataus masto karo meto laikotarpyje, gegužės mėnuo bene pats nuostolingiausias Rusijos pajėgom. Žinoma, deja, ir ukrainiečiai taip pat. Ar turite omenyje apskritai? Šis gegužės mėnuo, lyginant su visu 2,5 metų laikotarpio, tai yra ukrainiečių apžvalgininko, neatsimenu kurio, yra paskaičiuota, kad tai daugiausia. Tai kone kiekvieną dieną jie netenka tikrai šimtus ir norėčiau patikėti, kad virš 1000 personalo agresoriaus kariuomenė. Įskaitant sužeistus, žinoma, ir nukautus. Taip pat daugybė technikos ir didžiuliai nuostoliai, kitaip sakant, rašistinė Rusijos valstybė negaili savo jokių pajėgumų, desperatiškai meta ir idiotiškai, pavadinsiu, neapgalvotai, juk dabar neseniai prasiveržimas link Charkovo. Na, tai tikėtina buvo tam, kad priversti ukrainiečius atitraukti dalį savo pajėgų iš kitų fronto vietų, bet tuo pačiu juk ir Rusija neturėdama, vadinkim, strateginių rezervų, didesnių rezervų, taip pat išskaldė savo pajėgas. Na, ukrainiečiai sėkmingai gynosi. Išmatai, sunki kaina. Kijeve, Krisčiatike, netoliai nepriklausomybės paminklo, yra vėliavėlių laukas. Kiekviena vėliavėlė yra žuvęs karys. Ukrainiečių kariai, yra kitų tautų vėliavėlės ir dėja ir mūsų lietuviška vėliavėlė tam plazda. Primindam apie žuvusius paukojusius gyvybę už mus ir pirmiausia, žinoma, už Ukrainą. Karius, tai yra tikrai tūkstančiai, dešimtis, gal arčiau 100 000 tų vėliavėlių, tai labai daug. Jūs turbūt galbūt klausytojui reikėtų dar kartą atkreipti dėmesį į tai, ką jūs pasakėt. Labai svarbu faktą, kad būtent jūs pabrėžėt, kad kartais klausytojui ar žiūrovui gali susidaryti įspūdis, kad Ukraina pralaimi ir na, iš tikrųjų pastaruoju metu lyg ir sklando ore va, tokios nuotaikos, tokie nusiteikimai, kad čia jau na, lyg ir kaip čia pasakyti, eina link į labai blogąją pusę, bet jūs tą paneigėte. Aš tą neigiu. Kalbėjau, lankiausi Charkive, 2 nakvynės nakvojom viešbutį. Lankiausi Kramatorske, Slavianską pravažiavom, staptelėje buvom. Tai yra netoli nuo kovos linijų. Ten teikiam, betarpiškai teikiam kariam kovojantiems paramą. Ir turėjom galimybės pabendrauti su ne aukšto laipsnio karininkais, vidutinio ir kariais, įvairių tautybių beje taip pat ir daugiausiai ukrainiečiais. Jie ramus, kas stebina, tikrai ramus išlaikyti, nesijaučia tos psichologinės dėlės įtampos. Žinoma, jie turi, bet jie jau yra, sakym, karo užgrūdinti apkasuose. Ir teko kalbėti su trečios šturmo brigados, kur buvusio Azov padalinių karių, kuris tokis, jis labai ramus, labai ramus. Ir bendravo, jokavo, analizavo, viskas racionaliai, bet kai pasakė, kad neužilgo jis eina į laidotuves žuvusio draugo, mišes bažnyčioje taip pat už jį. Ir aš bandžiau jam užuojautą žodžius pareikšti. Jis sako, žinai, Gintarai, aš jau kartais nebesuprantu, kuriame pasaulyje esu.
ar šitame gyvųjų suprask, ar kitame tiek daug jau yra išlydėta į tą kitą pasaulį. Bet jis nebejoja pergalė. Jis žino, kad ta pergalė teisė. Jis toliau kalba, jisai supranta, jis netgi jaunas karys, tapatybę šiandien atskleisiu, pasakymas, kad iki karo jis nebuvo karys. Jisai baigęs aukštą mokslo universitetą, ekonomistą, su jo įdomu panalizuoti ir jis daug žinių turi tikrai ne karinėse, net srityse. Tai yra tiesiog pilietis. Ir jisai kito kelio nemato, kaip reikia už savo šalį kovoti ir jis tą žino. Ir supranta, kaip reiktų nugalėti tą priešą, kad reikia stengtis, tą labai pritariu ir man, taip vadinkim, sofos ekspertui reiškia stebinti šalies iš savo patirties, sakykime, teorinės, karinės tarnybos patirties, aš matau, kad ukrainiečiams reikia perimti iniciatyvą vykdant asimetrinės kovos metodais, būdais. Tai yra daužant priešo jautres vietas, ką jie ir daro. Jie beveik padarė nebeįgalų Juodosios jūros laivyną ir tęsė likučius naikinti. Jie daužo logistinius, oro gynybos, transporto centrus giliai užnugarę dronais, kada net 1500 ar daugiau kilometrų radio tolimojo aptikimo radiolokacinę stotį sugadino ar išvedė iš rikiuotės ar sunaikino. Tai yra puiku. Tik tokiais veiksmais, ieškant jautresnių priešo vietų, galima išvesti priešo, sakykime, galima sukelti neramamus, galima sukelti chaosą ir išjudinti agresoriaus režimą. Mes padarysime trumpą pertrauką, bet prieš pertrauką noriu tik tai paskaityti klausytojo Vytauto klausimą, kuris ne visai sutinka su jumis. Jisai sako, kurioji čia vietoje Ukraina sėkmingai ginasi, visi frontai spaudžia ir ukrainiečiai pastoviai strategiškai atsitraukia. Prie šito klausimo grįšime iš karto po pertraukos. Labas, Milda. Pertrauko su pulkininku Gintaru Bagdonu grįžtame į studiją ir grįžtame iš karto tiesiogiai prie klausytojo Vytauto klausimo, kuris sako, kurgi čia sėkmingai ginasi, visi frontai spaudžia ir ukrainiečiai pastoviai strategiškai. Gerbiamas Vytautai, ukrainiečiai per tikriausiai vadovėliai jais, karybos vadovėliai, nebejoju jais, neturėdami laivyno, iš esmės likvidavo Rusijos karinio, Juodosios jūros karinį laivyną. Sunaikino visas kalibro raketos nešėjus laivus. Paskandino jų flagmano laivą su puikiu vardu. Maitina žuvės Maskva kreiseris. Bet esmė tikriausiai net ne čia. Aš nesakiau, kad Ukraina laimi. Tai yra pozicinis karas. Ukraina nepralošė, nes laiko pozicijos. Naikina priešo gyvąją jėgą. Daužo jų pajėgumus karinius. Nepriklausomi Orlix galite patikrinti, Olandijoje esantis analitinis centras, kuris registruoja tik įrodomus nuostolius technikos. Tai 3-4 kartus daugiau karinės technikos vienetų praranda Rusija. Ir dar galbūt svarbiausia virš viso, ką čia pasakiau, kare, o ypač laikiniame kare, ne vien teritorijos praradimas ar atsiėmimas lemia. Ir galbūt mažiausiai tas lemia. Svarbiausia kare yra nugalėti priešo valią kariauti. Tai yra naikinant jo jėgą. Tai yra eterija būsiu paprastas ir pasakysiu, kuo daugiau priešo karių žus, bus sunaikinti, bus nukauti, tuo ir artimiau ir įtikimiau, kad ta priešo galia, valia
bus nugalėta. Tai yra išsekinti priešo valią galę, kad jis prarastų kiek galima daugiau pajėgų ir tokiu būdu galima pasiekti režimo žlugimą ir priešo atsitraukimą. Tai vienintelis būdas, kaip gali, reiškia, Ukraina, mano vertinimu, tik tai taip galėtų Ukraina laimėti. O teritorijos atsiėmimas iš po to seka. Yra daug pavyzdžių, net ir pirmo pasaulinio karo metai, kur Vokietijos kariuomenė kontroliavo didžiąją dalį ir mūsų teritorijos, ir ten Ukrainos, ir kitų Europos šalių, į kitą pusę. Ir jinai pralošė karą ir turėjo tiesiog kapituliavusi atitraukti. Ir daugybė tokių žinom konfliktų iš istorijos. Neapsistojant prieš istorijos, tai dar kartą svarbiausia yra sudaužyti priešo valią, kariauti, išjudinti, kaip sakiau, galima ir asimetriniais metodais. Beje, yra vienas, kur įvairūs atviruose šaltiniuose sklandantis gandai suteikia tam tikros vilties. Tai nacionalinės mažumos. Rusijos nacionalinės mažumos. Kaip žinia, Rusijoje yra rusijanai, tai yra Rusijos piliečiai, bet nebūtinai rusai etniniai. Ir jų galbūt daugiausia žūsta agresijoje prieš Ukrainą. Ir tos tautos, tai ir buriatai, ir ten įvairios kiti, brūzda, nepatenkinti. Tai jeigu šitą vietą ir bus jie skatinami, ir aš manau, kad taip kaip Rusija elgiasi prieš mūsų šalis, prieš Europos šalis ar vakarų demokratijas, ir mes turėtume palaikyti laisvės trokštančių tautų norą apsispręsti ir siekti teisingumą arba apsisaugoti save nuo tų tautinių mažumų išnykimo. O tai yra tikriausiai Putino režimo achilo kulnas. Čia tik vienas iš būdų ir pavyzdys, ir nebūtinai tas, jų gali būti daug daugiau. Bet kova fronte, žinoma, yra lemiama. Krymas, kitas yra achilo kulnas. Ir Krymo užėmimas yra realus, pirmiausia, sutriuškinant Kryme esančias Rusijos pajėgas nuotoliniu būdu. Tai yra daužant raketomis, dronais, ilgo nuotolio raketomis, izoliuojant logistinius tiekimo kelius, ką panašu Ukraina ir daro. Ir priversti agresorių iš ten susirinkti savo daikčiukus ir pasitraukti. Klausytojas rašo, kad Europos lyderiai pasisako už karių siuntimą ir klausia, ar jūs esate už lietuvių siuntimą į fronto linijas už Ukrainą, ar kovosite iki paskutinio ukrainiečio? Manau, kad Europos šalis ir Lietuva tame tarpe turėtų siūsti karius. Modalumai čia jau diskusiniai dalykai. Apsispręsti reikėtų vienokio ir kitokio. Tai yra savanoriai, žinoma, ir savanorų norintis. Toliau, tai nereiškia, kad kariauti, bet tai reiškia, kad ką siūlė pirmiausia Prancūzijos prezidentas Macronas ir eilė kitų vadovus, pateikė. Jie nesakė, kad siūlo, bet maždaug, kad neatmeskim galimybės, kaip apie tokią galimybę, tokią diskusiją kyla. Ir tai pirmiausia, jau vien ta diskusija, žinoma, jin turi sekti konkrečiais žingsniais, yra sukeliama, sakykime, dilema Kremliaus režimui. Nes iki šiol mūsų vakarų šalis nuolat dažnai politikai pasakoja, ką mes negalim daryti, ką mes tikrai nedarysim. Taip karai nelainami. Tiesiog taip, reikia būti ryštingu, reikia būti politiškai drąsiu, reikia priimti sprendimus. Karas nėra lengvas dalykas, bet turime suprasti, kad jeigu Ukraina nelaimės šito karo, o nelaimės, tai reiškia Rusija laimės, kažkokio tarpinio varianto baugų nebūna, tai lauksime karo veiksmų, labai realu, kad kils mūsų žemėje. Tai tada mano retorinis klausimas, kur geriau priešą nugalėti. Prisiminkime istorinius pavyzdžius, kai Čemberlenas, Britanijos premjeras, pasirašė su Hitleriu ir Prancūzijos kolega
sutarimą su Hitleriu 38 Münchene, kad atiduoda Čekoslovakijos dalį sudėtus. Ir tikėjosi, kad tuo, kaip Hitleris žadėjo, sustabdys antrą pasaulinį karą. Čerčilis tuomet atsakė, kad Britanijos premjerministras galėjo pasirinkti tarp gėdos ir karo, pasirinko gėdą ir gavo abu, gėdą ir kavą, ir karą, todėl kad paskatino. Ir ar mes neįsime, jeigu mūsų politikai nebus tokie ryštingi, jeigu vis dar bus kamuojami baimių, spaudimų, ar kaip atrodys ateitis, labai priklauso nuo šiandieninio mūsų politinių lyderių veiksmų. Veiksmų ir ryštingumo. Gerbiamas pulkininkė, padarykime pertrauką. Labas, Milda. Po pertraukos grįžtame į studiją, na, o šiandien mano studijos svečias, neseniai iš Ukrainos grįžęs atsargos pulkininkas, generolo Jono Žemaičio Lietuvos karo akademijos politikos analitikas Gintaras Bagdonas. Mes kalbėjome apie tai, kad Ukraina nepralaimi, jūs tą prabrėžėte. Simonas klausytojas klausė, jūs sakėt, kad tokiu atveju, na, nežinia, kada priešo koja įžengtų, ko greičiausiai ir į mūsų teritoriją. Ir klausytojas Simonas klausė, kaip NATO gintų Baltijos šalis, ar gražiai ir teisiškai tik NATO teritorija su pavieniais smūgiais į Rusiją tolimomis raketomis, ar galėtų, pavyzdžiui, Suomija gindama Baltijos šalis pulti Sankt Peterburgą ir jį griauti, ir taip nukreiptų priešo pajėgas pereiti į Sankt Peterburgo gynybą. Ačiū, Simonai, už klausimą. Iš tikrųjų, gera vieta ir laikas pakalbėti apie mūsų, kiek mes esame saugus. Taip reikia pirmiausia, pasitikėkime aljansu, ir tas pasitikėjimas ateina arba paremtas pirmiausia mūsų kariuomenės, Lietuvos kariuomenės pasiryžimu ginti mūsų šalį ir tam ruošiasi. Labai svarbu, kad mūsų piliečiai suprastų, kad Lietuvos kariuomenė ne paradams yra, o visų 30 kelius metus yra ruošiama vieninteliam uždaviniui – ginti mūsų šalį. Tam yra planai, ir tie planai yra, Lietuvos kariuomenė yra NATO sudėtinė dalis. Kaip sako Seimo registruoti įstatymai, tai yra priimti įstatymai dėl rybinių skačių, jau nėra pakankamai mažai, jau virš 20 tūkstančių Lietuvos kariuomenė, ir jinai vis gerinama ir jos pajėgumai didinami. Jinai žiauriai daug treniruojasi ir dirba mūsų poligonuose, treniruočių laukuose su visom alijanso šaliom, kurios tai keičiasi, o mūsų kariuomenė tai vis ta pati, tai profesionalumų nebejokime. Dabar dėl kitų alijanso šalių, tai pirmiausia, gint pradės tos šalis, kurios turi ir nereikės mano supratimu, kiek aš žinau, aš manau, kad žinau, gerai informuotas esu, tai yra tos pajėgos, kurios yra dislokuotos Lietuvos teritorijoje, tai yra vokiečių vadovaujama kovinė grupė, priešakinės kovos bataliono grupė, kuri daug didesnė negu bataliono, ir neužilgo atsirasinti brigada, tai yra arti 5000 ar apie 5000 vokiečių karių ir kitų šalių. Taip pat mes nuolat turime amerikiečių tankų batalioną, kuris dislokuotas ir rotuojamas, dislokuotas Lietuvoje. Į Baltijos regioną regione yra panašių vienetų tiek Latvijoje, tiek Estijoje, tiek Lenkijoje. Reikia suprasti, kad agresorius, jei nuspręstų pradėti karą prieš NATO, ne prieš Lietuvą, ar ten Estiją, ar kitą šalį, o tai prieš NATO, jisai žiūrėtų į mūsų regioną kaip visą, ir mes matome, kaip visas regionas. Tai yra iš NATO vadavietės Brunsum operacinės vadavietės, kovos veiksmai būtų koordinuojami visame regione. Ir Simono paklausto klausimų iš dalies, tai yra Suomijas, taip pat jos pajėgos iš tikrųjų yra šaunuoliai Suomi, jie per tą visuotinės taikdarišką, tą visuotinį taikdarišką laikotarpį sugriuvų Sovietų Sąjungų, jie nelabai sumažino savo pajėgas, jie išlaikė šauktinių, rezervo sistemą, jie tikrai turi geras parengtas, gerokai virš 200 tūkstančių, ten per kažkiek trumpą laiką gali pašaukti prie ginklo. Tai yra didžiulės pajėgos.
Tai taip pat jie šito regiono, už šitą regioną būtų atsakomybė jų. Deja, aš negaliu ir niekas jums neatsakys, net jeigu ir žinoto, kokie yra NATO regioniniai planai, nes jie yra visiškai slapti. Mes galim fantazuoti, bet aš nesimsiu, kokie veiksmai būtų iš NATO pajėgų, ar ten klausia apie Peterburgą, ar mes čia turime izoliuotą Rusijos regioną Karaliaučiaus Rusijos pajėgų, kur yra dislokuotas, kur beje reikia pasakyti, kad didžioji dalis rašistinės Rusijos pajėgos yra permestos į frontą prie Ukrainos arba Ukrainoje. Konkrečiai iš Karaliaučiaus krašto Rusų 11 korpuso vienetai yra prie Charkivo regiono ar srities. Tai ten yra tikrai labai sumažėjusios pajėgos tame. Na ir kalbant apie mūsų saugumą ir gynybą, aš net nebejoju, kad ir turėjau įvairių ekspertų ir prieinančių prie jautresnės informacijos, kurie teigia, kad Putinas konkrečiai arba daugybinis Putinas, Kremliaus režimas tikrai artimiausio, bent jau artimiausio vidutinių laikotarpio tokiai aferai, savižudiška būtų afera pradėti kovinius karą prieš NATO, konvencinį karą prieš NATO šalis. Tačiau, ką daro rašistinė Rusija, jinai jau kariauja su mumis, kariauja hibridinį karą, kurį mes matom, jaučiam, kartais kai kurios šalis nenori pripažinti, tai čia yra kita problema, apie kurią laidos pradžioje aptarėme, tai baimė kausto tikriausiai ir pripažinti, nes kai nėra pripažinimo, tai nėra gero koordinuoto atsako ir iniciatyvos praradimas. Tas hibridinis karas tai ir mūsų neseniai pažinta grėsmė, kuri tegul ir mažesniu mastu tikriausiai tebesitise, tai migrantai, tai nuolat vykstantis informacinis karas, migrantai tai vežami Baltarusijos režimo iš trečio pasaulio šalies, iš Azijos, Afrikos ar kitur, vargšai žmonės ieškantis ekonominio gerbuvio ir tiesiog nukreitėme tiek į mūsų šalį, tiek į Lenkiją, tiek į Latviją, taip pat į Suomiją per Rusiją. Kibernetinės atakos, kur mūsų Lietuvos nacionalinis, vienas iš geresnių, beje, Europos bent jau žemynė, turintis vienas iš geresnių pajėgumus ir padantis įvairioms šalims spręsti problemos, nacionalinis kibernetinio saugumo centras, kuris nuolat kare su nematomais hakeriais ir agresoriais ir įvairia kitų, netgi ir sabotažą, žudynės, nuodimai, kur čia per paskutinius kelius metus sprogdinimai Čekijoje, Bulgarijoje ar ten dar kažkur. Tai vyksta nuolat ir dažnai, ar ten su įvairiais kiti dalykai, kurie vyksta Baltijos jūroje ir panašiai. Tai yra hibridinis karas prieš mus. Nepasirašęs klausytojas klausia, rašo, tiksliau sakant, provokacija dėl jūrinės ribos man buvo nemaloni staigmena. Ar ir klausia, ar taip pat tai buvo staigmena jums, pulkininkė? O pripažįstat apie tokią tokio metodo, kad taip va galima hibridinį karą, tokią ataką padaryti, neturėjau savo, sakykime, savo, kai kuomet analizuoju, kągi rusai gali padaryti, savo sąraše tokio neturėjau. Tai nebuvo kažkokia staigmena ypatinga, nes nagrinėdamas tas hibridinės grėsmes, aš jau bent jau pats sau, turėtų grėsmių arba įrankių, su kuriais sukeliamos problemos mums, arba bandoma sukelti problemos, geriau pasakyti, yra be galo ilgas. Ir todėl nenustepkime, ir kad jų gali būti dar įvairių ir kitokių. Todėl, ir tai reikia žiūrėti kaip į kompleksinį. Yra labai geras ir klausytojams galėčiau rekomenduoti hibridinių grėsmių arba atsako į hibridinės grėsmes kompetencijos centras, Milda jums leidos pasakysiu angliškai, Countering Hybrid Threats Center of Excellence, taip atrodo jis vadinasi, arba Hybrid COE,
Center of Excellence trumpinys, jie geras metodikas ir grėsmių analizės nuolat teikia. Ir labai daug informacijos viešai yra prieinama. Tai šitą, cituoju šitą centro analizę, yra berods 64 būdai, kaip galima, būdai arba įrankiai, kaip galima sukelti kažkokią tai grėsmę ataką. Tai ir kultūros srity, ir sporto, ir politiko šnipinėjimo, žvalgybos, sprogdinimai, kinetiniai. Tai yra viskas, visas socialiniai mūsų visuomenėse, demokratinėse visuomenėse naudojamos priemonės iš esmės gali būti, angliškai sakoma, weaponizuojama, tai yra saugimizuojama arba apginkluojama ir panaudojama iš esmės vienam tikslui – išbalansuoti mūsų visuomenės, padaryti problemų politiniam, demokratiškai išrinktoms institucijams, priimti sprendimus, sukelti sumaištį ir chaosą mūsų šalyje. Išbalansuojant ir kaip jūs teisingai paminėjote, jūs kalbėjote apie paralyžuojančią baimę, kuri paralyžuoja ir tą pačią politikų valią. Ir man šiandien, vat, jums bekalbant, prisiminiau šiandienos apžvalgininko Navio įrašą socialiniame tinkle Facebook, kur jisai kelia klausimą ar tiesiog rašo, kad buvo grasinama, priešas grasino ir tuo, ir tuo, ir tuo. Ir vis branduolinis karas, kaip neprasidėjo, taip neprasidėjo. Tai gal iš tiesų klausimas jums, ar vis dar ta baimė yra aktuali, ar vis dar mums leistis mums vakarų politikams leistis būti paralyžuojamams tos baimės, ar galbūt vis tik 2,5 metų parodė, kad laikas jau suprasti, kad taip. Kur yra tos baimės ar priežastis, kad ar koks tikslas yra, tai mano galva, ir labai sutinku su Aurimu Naviu, kad agresoriaus diktatorius Putinas, jis tuo ir naudojasi. Jis nėra kvailas, supranta, kad mūsų valstybės demokratijos galimai taip ir elgsis, tai to ir siekiama. Ir kuomet, neminėdamas šią vieno ar kito pavyzdžio, kada mūsų šalių, sąjungininkų šalių, didesnių valstybių vadovai sako, mes neduosime, mes neleisime, kad ir nesenas pavyzdys dėl tolimo nuotolio dovanojamo ginklų, teikiamo ginklų naudojama Rusijos teritorijoje. Ar seniau, kuomet ilgai buvo priešinamasi, kol tankus davė, kol šarvuočius, ten naikintuvus, kovinė aviacija, visada yra dvejojama, bijoma, kad ir dabar dėl raketų Taurus, tai iki šiol tie sprendimai yra nepriimti. Tai priešas įvertindamas ir žinodamas mūsų baimės ir labai lengva išskaičiuoti, jau kiekvienas didelių strategų nereikia būti, kad vakarų šalis, mes, kaip jūs, Milda, sakėte, susitapatinkime, tai yra mūsų ta kultūrinė ir geografinė dalis, tai mes sakome, bijome branduolinio ginklo, mes bijome eskalacijos, tai priešui sutinkėme ginklą, tai tada naudokime tas baimės prieš mus. Ir bandykime užkardyti, ką Putinas sėkmingai ir daro, bent jau atitolina savo galą. Arba savo režimo galą, nes aš netikiu, kad vienas žmogus ten ką nors lemia, tai yra visa jo sistema. Bet čia jau kita tema. Tai iš tikrųjų, kalbant apie branduolinį ginklo panaudojimą, tikriausiai kalbame ne strateginį, kaip oficialiai jis vadinamas, arba taktinis, ne mažesnės arba mažesnės sprokstamos naikinamos galios branduolinės ginklas, kuris gali būti dedamas net ir ant sviedinio, ar ant, pavyzdžiui, didžiausias ant raketų, tokių kaip Iskander, ar ant aviacinių bombų ir panašiai.
jis yra skirtas naikinti susikaupusias priešo pajėgas. Ir buvo iš esmės išvystytas, padarytas šaltojo karo laikais, kuomet tiek sovietų pajėgos buvo milžiniškos, tiek NATO pusėje didžiulės pajėgos ir tos koncentracijos būdavo. Dabargi ukrainiečiai tokių pajėgų tikrai neturi ir ginamos pozicijos, tai kai mes sakom fronto liniją, ten kartais to ištiso linijinio fronto nėra. Lygiai taip pat ir rusai neturi tokių ištisai pajėgų, tokių didelių, tegul ten pusę milijono, bet per 1200 kilometrų maždaug išsidriekusios liniją. Tai tas taktinis ginklas, panaudojant prieš karinius taikinius, tokio efekto nepadarytų. Taip, tai būtų tragedija, bet tai būtų daugiau psichologinė galbūt, ar gal ir atvirkščiai. Tai didžiulis įtužis kitus žmonės sutelktų. Kas buvo įvykę ir po, tai iš esmės taktinis branduolinis ginklas sąlyginai, kabutės dedu, buvo panaudotas susprogdinus Novaja Kachotka, ar kaip jinai vadinas, atsiprašau, užtvanką Dniepro, kur pasekmės tai ir buvo maždaug taktinio branduolinio ginklo, tik kad be radiacijos, bet gamtai nuostolis taip pat žinoma. Tai panaudos prieš miestą, bet kita vertus, Putinas, reikia suprasti, rizikuotų, labai labai rizikuotų tą padaręs, nes nuo jo nusigręžtų ir sąlyginai jo sąjungininkė komunistinė Kinija. Indija, kuri vienai par kitai bendradarbiauja ir kitos šalis, jis tikrai liktų izoliuotas ir vienas. Ar jis tam rizikuos? Išprotėjęs viską gali daryti, išskaičiuoti racionalumą yra sudėtinga. Aš manau, kad maža tikimybė, kad jis tą ryšis, arba labai, labai maža, arba praktiškai lygi nulį prie tam tikrų aplinkybių, galbūt, bet tada jau būtų desperacija ir savižudiškas veiksmas jo, nes po to tikrai režimas sugriūtų, bet tragedija būtų, žinoma, didelė, tegul ir mažo galingumo branduolinis ginklas. Laidos pradžioje jūs trupučiuką kalbėjote apie svarbiausią, vieną iš svarbiausių gynybos elementų, tai yra valia gintis. Šiek tiek užgriebėme priešo prarastus kariškius, tačiau na, vien valios neužtenka, kai nepakanka žmonių, kurie turi tą valią. Ne, mes šiandien su jumis ketiname kalbėti apie mobilizaciją ir prieš paklausdama jūsų apie mobilizaciją Ukrainoje, na, savaitę Rusija paskelbė ketinantį ir vėl mobilizuoti šimtus tūkstančių savo žmonių. Šiandien ryte susisiekiau su savo bataliono 20-ojo atskiros specialiosios paskirties bataliono vado pavaduotojų majoru Volodymyru Končicu ir paklausiau jo, kokia yra situacija ir štai jo komentaras. Situacija yra labai sudėtinga, nes mobilizacija vyksta labai lėtais tempais, labai brėžia majoras. Į brigadą per mėnesį, na, nuo balandžio mėnesio atvyko maždaug 140 žmonių papildymas visai brigadai, kai tuo tarpu visoje brigadoje yra daugiau nei 10 tūkstančių žmonių. Gegužė, sako majoras, atvykę šiek tiek daugiau, tačiau kol kas jie neturintis konkrečios statistikos, kiek iš viso buvo atvykusių. Taip pat majoras sako, kad jie patys surinkę šiek tiek papildomai ir patys pririnkome, kiek galėjome. Tačiau žmonės, daugybė žmonių, žmonės iškrenta dėl sužeidimų, iškrenta ir dėl šeimininių aplinkybių. Ir na, kaip majoras Volodymyr Končit sako, tiesiog kariauti jau nebėra kam. Ten, kur mes stovime, Novopavlovsko kryptimi, ten situacija yra labai sudėtinga, labai daug žuvusių dėl valdomų aviacinių bombų kabų ir labai yra užaštrintas karinio personalo trūkumas. Tuo tarpu, kaip sako majoras Volodymyr Končits, Rusijoje mobilizacijos procesas nestoja nuo pat plataus masto invazijos į Ukrainą pradžios ir taip, jie jo net palaiduoja, nestabdo, tai yra jis eina sistemiškai, masiškai ir be pabaigos, sakykime taip, pabaigė majoras, jog jie dirba ir dirbs visomis kryptimis ir Rusijoje, ir užsienyje, ir štai jie
jie jau renka rekrūtus Afrikoje, daro viską, kad pritrauktų samdinius, kad užtikrintų masiškumą ir papildymą, bet nutrūkimo. Ir pabaigai pasakė majoras, kad pas mus tai dėja yra organizuota ne taip, kaip jūs matote tą besivelkantį ar labai sunkiai vykstantį mobilizacijos procesą. Labai panašius žodžius girdėjau ir ne vieną kartą iš kelių karių lankantis Ukrainoje. Deja, taip yra ir kaip vienas sakė, geriau vėliau negu niekad. Taip pat Kyjeve kalbėjau, teko susitikti ir su aukštesnio, sakim, rango pareigūnais, kurie, nu, man kaip užsieniečiai ir artimam sąjungininkės, artimos sąjungininkės, ko nebe labiausiai, vienos iš labiausiai remiančius Ukrainą, piliečiai bando įrodinėjo, kad vyksta, kad dabar tas rezervas plus programa labai vyksta, kad jau praeitą savaitę jau buvo 150 000 užsiregistravusių į rezervą. Tai tikriausiai iš tikrųjų yra viena iš opiausių problemų kartu su karinės ginkluotės ir įvairių draudimų iš politinio pobūdžio draudimų iš vakarų šalių. Ir žinoma, ukrainiečiai niekas kitas už juos kaip neišspręs. Tai čia yra, bet kita vertus aš pripažinsiu, aš vengiu atvirai labai stipriai kritikuoti viešai, nes taip, mes nepadedam, mes galim tik tai dar pridėti prie tos problemos. Ir kokį būdą surasti ir kaip surasti tą būdą, kad jų visuomenė labiau įsitrauktų, nes nu ne visa visuomenė, reikia pripažinti, Ukrainoje yra įsitraukusi į karo arba rėmimą savo kariuomenės, tai nebūtinai eiti ir kariauti, yra milijonai būdų, kaip prisidėti prie savo kariuomenės paramos. Na ir ukrainiečiai net mus, lietuvis, reklamavo savo visuomenei, kad va, kaip lietuviai remia, tai jie norėtų, kad ir jų piliečiai remtų. Bet kaip aš dažnai mėgstu sakyti, karo baigti paprastai apsprendžia du dalykai – valia kariauti laimėti ir resursai. Ir jie abu yra kintantis dėja. Jeigu viena kartais daugėja, mažėja, kai vyksta sukretimai didesnė, tos valios atsiranda daugiau, prabūdinama, labai priklauso nuo politinės lyderystės. Ačiū Jums, pulkininkė, šiandien, kad Jūs atėjote pas mane į studiją. Šiandien Jums kalbėjo atsargos pulkininkas, generolo Jono Žemaičio Lietuvos karo akademijos politikas, analitikas Gintaras Bagdonas ir aš, Milda Matulaitytė Feldhausen. Ačiū ir iki, ir priminsiu, kad visas Labas Milda laidas Jūs galite rasti Spotify ir YouTube platformose. Labas Milda.